originalūs pulteliai BFT mito. Čia yra pirmos kartos pulteliai, kadangi čia iš nugarėlės mes nematom tos skilutės. Po skilutės turėtų būti specialus mygtukas, kuris atsako už skleidimą sisteminio kodo. Čia dabar sisteminis kodas bus dviejų mygtukų paspaudimas vienu metu. Čia antros kartos pulteliai, kaip ir minėjau, kintama kodas su sisteminio kodu. Jis atrodo kaip kiaušinis, tamsiai pilkos spalvos su šviesiai pilkomis mygtukais.